Sveiki gyvi, malonu vėl jūs matyti prie šitų žydrųjų ekrano. Užsidegė kūro lemputė, reikės aš atsipilti kūrą, bet šiandien ne apie tai, šiandien apie tai, kur mes važiuosime. Ogi važiuoju į kitą Lietuvos miestą, pasižiūrėti vieną automobilį, artimo mano natūrai, mano širdžiai. Pasižiūrėsime, koks jos stovis, jeigu jis mums pateks, tikiuosi mes jį įsigysime, viešimės į Panevėžį, remontuosime ir apie tai visą jums norėsiu nufilmuoti ir parodyti, kaip sėksis mums šiandieną su jo pirkimu, o vėliau ir su jo remontu. Tai ką, atvažiavo troliukas, sėdom su troliuku ir lėkim į kelionę. Labą rytą. Tai ką, prieš keliūnę užsipilsim kūrą ir išgersim kavytės. Visą laiką. Tai ką, turim kavytės. Galim lėkti toliau. Baigiam atvažiuoti į vietą, eisim žiūrėti, kas tai per automobilis. Man atrodo, čia reikia sukti. Taigi, atvykome į vieną iš Jonavos priemiestinių kaimelio. Ir štai kokį automobilį mes šiandien radome. Taigi, Mitsubishi Lancer Evolution. Truputį laiko pastovėjęs šitas automobilis čia. Nėra spoileriuko, bet kiek suprantu, jisai yra įdėtas į vidą. Taigi, kaip jūs žinote, aš negaliu be šios markės automobilių. Ir va tas automobiliukas, kaip atrodo, štai čia galite pamatyti. Pakankamai nemažai laiko praleidęs. Va, žiūrėkit, sabdžius rudyje. Padangėlės irgi jau suaižėja. Ir stabdžiai jau nublūkė. Ką mes čia turim? Turim karboninę kapotą, ne originalą. Faros tas anas. Ai, nėra bamperio patinės vadinamos lūpos ar spoilerio. Ir panašių dalykų. Žodžiu, automobilis. Kaip pažiūrėsim, kaip atrodo iš vidaus. Mitsubishi Lancer Evo. Viduje gan neblogai atrodo. Sėdynės dar nekiauros. Taigi, vat, spoileris. Ir kaip vairas. Vairas irgi nieko. Kažkoks bus kontroleris. Bet greičiausiai jį reiks, manau, eliminuoti. Tai pažiūrėkit, kiek laikas stovė čia, kaip sako. Ne metai ir ne du, galbūt samonas lenda. Ką čia turim gale? Gale irgi šiek tiek yra reikalų. Viduje irgi neužuodžiate, bet yra toks lengvas uždusimo kvapas. Taigi, ką čia turim? Sportinis išmetimas. Stabilizatorius ir parudijas, va truputį dugnas matote, tiek ten, tiek va ten stabilizatorius matosi, kad yra rudijimo požymio ir tas rudės mums teks sutvarkyti, nušveisti ir nudažyti, kad būtų automobilis vertingas. Štai va laiko padariniai. Gumos jau suplyšė ir panašiai. Stogas kaip ir sveikas, nenublūkęs. Taks, kas čia dar? 5 pavarų.
originali aparatūra audio. Mhm. Pasižiūrim, kas ten pas mus yra. Kapota. Taigi, automobilis senai nekurtas, akumuliatoriai įsikrovė, tai šiandien užkurti nepavyks. Galbūt pabandysim užkurti jį grįžę. Opa. Opa. Akumuliatoris jo, toksai tikrai nesikurs. Ką manote apie oro filtrą? Pats tas. Čia kaip iš tų vaizdelį intermedė, kaip būna automobilis. Labai paliktas. Paliktas ir po 10 metų randa garaže. Čia kažkas panašaus. Tai aišku, čia ne 10 metų, mažiau. Bet jį reikės visą atgaivinti ir prikelti naujam gyvenimui. Tiek stabdžius, tiek kėbulo elementus kažkurios. Tiek ir su pačiu varikliu. Neaišku, koks jis stovės, kaip jisai ką darys. Žodžiu, turim nemažai darbą, kuris mums, manau, labai neužtruks ir pavyks. Tai ką, bandom traukti, sakė, automobilis prikepęs, bandyti išjudinti pradžią iki švietos ir žiūrėsim, kas čia mums gausis. Taigi, atraminiai amortizatoriai jau irgi suplyšė. Ką, bandom judinti. Dabar vairuoti nereikia. Stubam. Tenai gerai, ne? Jo, atmes gal vairą, jau atmes. Gerai. Atgal jau lengviau. Rėdės pati. Štai traliukas. Stumti automobilį. Antrava. Porą lentų, kad nesiektų apačios, nes, man atrodo, pažemintas čia stovi spiroklis ir jisai pakankamai žemas yra. Na, Arūnai, bandom stumti? Pažiūrėk, pabandyk, žinok, tenai Arūnai. Čia per vidurį kažkur tai, žinok, pasilen. Gerai. Давай. Йо. Гал ман сесть виду? Опа. Ну ка, пирмас тест-драйвас. Возьмем. Брым-брым-брым. О, гауге сира. Лабы ряда сатвейс, когда был на гауге щитас. Чик-чик. Опа. Да, килом. Магнит обнаружил Mitsubishi Lancer Revolution MR версия. Поживаем, а гречи не рот. Турим Evo. Tai vat pakrautas automobilis, meistras krovimo. Nu, tikėsimės, kad viskas bus gerai ir mes šitą automobilį sutvarkysime ir jis galės puikiai lėkti galbūt ir Lietuvos keliais. Važiuojam link namų. Kas čia toks stovi su vėliavėlė? Nu, pastovėkim. Atvažiuojame traukinukas. Ten toli stovi reguliuotojas. Sėdė vairuotės. O kas čiagi? O čia važiuoja bolidas link namučio. O čia pervažia nu laikų, be šlambaumą. Be šlambaumą. Atvažiuoja, kaip minėjau, traukinukas. Ir turim reguliuotoją.
Kaunas Šiauliai. Va, prašom. Ekologiškas transportas. Ką, mes jau Panevėžyje, bet prieš pastatant automobilį į vietą reikėtų užpilti kūrą, ne? Taigi, benzino bakas šioje pusėje. Ba. Nes kūras greičiausiai senai čia buvo piltas ir jau jisai nusidėk savo ir sveidėkis purvina. O, kiek čia dalykyčia. Kažkas dar biškuodžiasi. Taigi, ką šiandien pilame? Pilame ta-ta-ta. Gal 9,8 vis dėlto. Kokia kaina? Opa. Visai nebloga kaina, ne? Kaip galvoji? Taigi, užsipylėme kūrą. Dabar galėsime pasikrauti akumuliatorius ir užkurti automobilį. Pažiūrėsim, ar jis dar vis kūrėsi. Taigi, mes jau grįžame į Panevėžį. Tai tuoj bus automobilis nakraunamas ir pastatytas į garažą. Dešimtuvas prie pat eina. Поехали. Все. Atvažiavom, ne? Atvažiavom, jo. Kągi. Man labai įdomu pasižiūrėti, kas dar ten vyksta po variklio dangčia. Tai va, bandom atsidaryti. Opa, pasižiūrėti, ką mes čia turim. Turim daug prikrytusių lapų, daug visa ko. Bet įdomiausia man, ar turime stepalą variklyje. Ką mes ir pabandysime išsiaiškinti, ne? Opa. Tepal. Opa, įgrą tepalą. Biški benzus mirda. Bet turime vat, netgi virš normos kažkiek tai pabandom nuvalyti. Gal čia tiek to tepalo nėra. Ir vėl pamatuojam. Ir nesilankstyti matoklės. Opa. Na jo, šiek tiek tepalo turim virš normas. Tepalas dar labai savo konsistencija riebus. Tai manau, kad viskas bus gerai. Kaip su čia su antifrizais. Pažiūrim, ką turim. Opa. Irgi, va, matote, yra. Taip kad čia viskas gerai. Bandyti reikia kažkaip duoti elektros ir pažiūrėti, kaip tas variklis elgiasi. Nes nupirkau automobilį ir nežinau, kuriasi jis ar ne. Tai toks biški katė maišė. Nors prieš tai savininkas sakė, kad jis kuriasi. Bet, žinai, gali sakyti daug ką, bet reikia pačiam pasitikrinti. Atsinešam akumuliatorį ir bandysim kurti. Pradžiai nors nušluoti reikia tos varatinklis, ne? Nes čia kažkaip tai viskas labai apdulkėja per laiką. O, koks remontininkas kietas. Nuvalau iš karto, praktiškai suremontuotas automobilis. Filtriukas žiaurus. Varatinkliukai, poch. Na, ką, žiūrėsim, žiūrim, ką turim, ne? Kaip jūs galvojat, ką galėtų reikšti, kai spaudė akumuliatorį ir iš jo vat, bėga vanduo? Jam jau viskas ar dar ne viskas?
Žinau, kad jau jam viskas buvo šalęs ir pertrūkęs. Aleliuja. Turim boosterį, jungiam boosterį, bet prie X akumuliatoriaus. Pradžiai pabandymui, kas čia vyksta su tuo varikliu. Galiu praverti, dar šiaip neužsirakinti. Ir bandysim kurti. Kurti ir žiūrėti, kas čia vyksta. Pa, pa. Čia tau lygio čia būt kažkur tai, ne? Ha, ha. Nieka. Negerai buvo uždėtas gnybtas. Dublis numeris 2. Na, ką turim ridos? Opa, 7-3 štukytės. Ką tu čia žmonės nori? Niekas čia nesupranta. Ką tu čia nori? Žodžiai. Kuriam? Kuriam. Opa. Nesikuria? Ai, labas. Kai vis laik automobilis išsistovės, greičiausiai nesuka starteris. Reiks ardyti starterį. Nu ką darysi? Seni vairuotojai šneka, kad reikia sudaužti per starterį ir tada kursas. Vat štai vat tenai yra starteris. Vat tavo vieta, kur šviečia. Ir kaip jį dabar čia sudaužti? Galvosiu, ne? Kaip galvot, padės ar ne, jeigu padaužys per starterį? Jaučiu nelabai, bet pavadyt galim. Užsiemame senais metodais, kaip seniai vairuotojai sakė. A ne, Mariau? Taip. Parodik, Mariau. Nerodik. Tu aivė, čia dar. Užtrumpit ir pakaksim ir bus savo telefoną, sakant. O. Ne, nieko nebus. Ne, bet tai net ir jėgos užkapoti normaliai. Gal per bindeksą reikia padaužyti, ne per stabdę. Ne? Na, čia žinai. Ne. Nebesistabdę. Šūt, nesigauna. Jumsim dar vieną būdą, dar senesnę. Stumimo būdą. A ne? Arba buksiravimo. Žodžio. Būdas numeris 3 tai bus. Tai, Mariuk, čia padaužiu, gal pabandyk, pasuk, gal kas mačias kas. Opa! Kūrėsi? A ko nedirba? Purkštukam, amen. Užsisirbė. Na, bent jau garsą išgirdome, ne? Stumam. Vada, stuma, kaip sakyt, variklis nesikuria, bent jau ir kas stumo, nereiks. Pigiau kainuos. A daugiau reklamas nereik pasakytum, nieko atilėkit. Kokiu atilėkit, tik tai burskit, brr, mokat. Bet mes šiuo purvynį nebūsim, gerai. Žodžiu, planas toksai dabar. Kažko nedirba variklis, gal stovės, gal dar kažkas. Bandysi patraukti ant trosą. Senais gerais metodais. Turim trosą, turim golfą, turim evą. Kabinant trosą, žiūrėsim, kas čia bus. Sužinosim greit. Girdi, kad paskui sakys, kad įvariai.
A jau žiūrovų kiek prisirinka. Pilnas kiemas. A komentatorių tai oi oi. Reikia prisisiekti, ne? Jis vėl sakys, neprisisiekęs. Nu, tik sažiniai. Nu, kažkaip neprofesionaliai mes šiandien elgėmės, bet tas nuvaras labai pasiklausyti to variklį, kaip jis čia dirba, ne, nedirba. Biški patraukė ir jau viskas veikia. Vat geras jūsų automobilis, labai gerai traukė. Malonu girdėti, malonu girdėti, malonu padėti jums. Štai krosas. Nu ką, variklis dirba, kažkokie garsai eina neaiškus, bet po ilgą savėjimą nieko, kaip sakyt, kitą nesitikėk. Jo. Nu vis tegau pradirbam. Truputį pakurensim, bandysim sugrįžti atgal. Tai ką, krovimas yra, avarinį išjungiam. Variklis po truputį priema apsukas, tai vis dėlto senas geras būdas ant virvės nepasivedė ir automobiliukas dirba. Taigi važiuojame atgal į savo būstinę ir žiūrėsim, ką čia daryti toliau. Eik tu savo. Reikia. Dabar nebereikia. Kle, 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 kle. Kepalas vyksta gerą ir nustos. Nu, pastovės automobilis truputį kleksi, bet... Kol kas nieko blogo nesimato. Šios dienos vat, rezumė tokia, kad automobilis kūrėsi, variklis dirba. Aišku, kol kas dar tik ant laisvų pravažinėti teks truputį vėliau. Kažkokie eina gariukai, bet tikiuosi, kad čia prisidirbs ir sušels ir viskas išgaros. Automobilis šiuo metu atrodo truputį keistai. Bet nuplausim, nupoliruosim, žiūrėsim, kas su juo toliau, ką daryti. Ir bus matyti, ką čia dar turim. Ai, norėjau pasakyti, kad vat yra bet sport ratai. Kas žinote, tai yra labai brangus ratai, japoniškai labai lengvi. Tai juos keisiu ir šitie eis į pardavimą už brangiai. O dėsime originalis ratas ir patruputį tarkysime automobilį. Tai tiek žinių šiandieną. Ačiū, kad žiūrėjote. Iki kitų kartų. Ate.